MC's, tai yra OP, praeitų metų antros vietos laureatas. Ir taip pat mes turime Masai. Masai. Aš turiu pasakyti, dabar tik aštuntas finalis, bet darosi kaš. Tai va, nu, kelią nepamesit, bet jau bus. Gerai? Ok? Tvarkoj. Ai, man greik monetą, mes tvarkoj. Mes turime Opį ir mes turime Masają. Opį ir praeitis metas namėjo antrą vietą, tau rinktis. Kokia yra herbas? Herbas. Herbas turi pirmas iš jūsų. Eina. Prašau. Vienas ir... Dyčiai, patikrinti telefoną. Ok, vienas, normaliai. Manau turintis. Taigi, Masają, vieną minutę, dyčiai priimti ką pažiūrėjo. Ar tai tik nebus startas su protokola? Savo
ačiū iš lošių vaikiam pasimetęs. Ar pas kažką laikrodis sustojo, o kai viskas baigėsi, atėjo, išbaigėsi mano laikas, rodė, reikia tik gražiai išbaigti. Baigėsi jo laikas, ir nebėgas kaip baigas. Taigi, jo, prašysim karsaminatoriaus patefonų, čia tai šiek tiek daugiau į monitorius, jeigu galima. Šiek tiek daugiau muzikas į monitorius. Viena minutė, o tai va, žiūrėjau.